Matote, aš tiesioginė prasme plaukiu purve dabar, o palei krantą yra šios paslaptingos skylės. Net nežinau, kokio jos gylio, atrodo jos tęsiasi be galo. O tai bus blogai. Au, pažiūrėkite į tuos dantis, pažiūrėkite į tą purvą ten. Oi, bus labai sunku čia rasti žuvų. Manau, tai mažas ugninis ungurys. Jis tiesiog vis tęsiasi. Pagavau jį, pagavau. O dieve, kas tai? Pagavau jį. O dieve. O, jis neatrodo gerai. Na ką, mėlynasis vėžį? Negi tai kiaušinėliai? Kas tai? Kas tai? Pagavom vieną. Pažiūrėkite. Sveiki, BFP bendruomenė, sveiki sugrįžę į dar vieną nuostabų vaizdo įrašą. Vaikinai, šiandien mes vėl esame vienoje iš mano mėgstamiausių vietų. Na, mes sakėme tai ir praeitame vaizdo įraše. Gerai, turiu daug mėgstamų vietų, bet ši yra beprotiška. Iš tikrųjų, čia buvome tik 2 kartus, bet kiekvieną kartą pagauname beprotiškų ir neįtikėtinų dalykų. Praeitą kartą aš ir mano mergina čia surengėme mažą 1 prieš 1 žuvų gaudyklės iššūkį. Ji pastatė savo čia ir pagavo milžinišką krevetę, tikrą ateivį. O aš nuėjau į naują paslėptą tunelį, kurį radome tame vaizdo įraše, ir jis buvo pilnas vėžių, rausvų ciklidų, mažų karališkųjų pleko, tikrai šaunių dalykų. Ir šiandien mes vėl čia gaudome šias beprotiškas egzotinės akvariumo žuvis. Tačiau praėjo šiek tiek laiko ir vieta atrodo gerokai pasikeitusi. Kaip matote už manęs, aš tiesiog plaukiu purve. Nežinau kodėl, bet atrodo, kad vandens lygis labai nukrito. Ir jei pažvelgsite žemyn, viskas apžėlė, visur žolės, viskas tiesiog purvina. Ir palei krantą yra šios paslaptingos skylės. Nežinau, nuo ko jos atsirado, bet kaip matote, jų yra visur. Na, pažiūrėkite čia. Viena čia, kita čia. Yra mažų, čia viena, ten viena, dar viena ten. Netgi kitame krante yra keletas. Ir aš visiškai nežinau, nuo ko jos atsirado. Nežinau, kas ten viduje, bet šiandien tai sužinosime. Gerai, turiu kelias teorijas, nuo ko galėtų būti šios skylės. Jeigu pažiūrėsite čia, jos gana didelės, tad tai nėra kažkas maža. Nemanau, kad jas padarė mažas ungurys. Mano teorijos yra tokios. Tai galėtų būti iguana, arba pavyzdžiui meškienas, kasantis čia ir bandantis rasti maisto. Arba tai iš tikrųjų galėjo padaryti plekas, jei žinote, kas yra plekai. Jie kasa urvus krantuose, kad padėtų savo kiaušinius, būtent dėl to jie tokie žalingi aplinkai. Jie naikina krantus. Taigi, tai iš tikrųjų gali būti pleko urvai, kurie deda savo kiaušinius. Ir jei tai tiesa, juose gali būti žuvų. Aš jau esu susidūręs su tokiais urvais anksčiau ir kai įkišau ten ranką, pagavau beprotiškų dalykų. Taigi tikiuosi, kad šiandien mums tai pavyks. Nežinau, ar šiuose urvuose dabar kas nors yra, bet atrodo, kad visa tai yra gruntinis vanduo. Matote čia? Labai purvina. Ir manau, kad po visų šiuo žemės sluoksniu yra vanduo. Todėl šiuose urvuose vis dar yra vandens. Iš tikrųjų vanduo gana šaltas, todėl gali būti, kad ten vis dar kažkas gyva. Nes matote, ši mažytė upelė iš tikrųjų pilna žuvų. Mažų ciklidų, tokių įdomių dalykų kaip guramiai, o ką tie mažyčiai žuvys darys? Jeigu yra kokia nors skylė ar mažas urvelis, jos iš tikrųjų ten slėpsis, kad didelė žuvis jų nesuėstų. Taigi, aš nežinau, kas iškasė šias skyles, nežinau, kas ten viduje, bet šiandien mes tai sužinosim. Mes kišime rankas ten vidun, kišime tinklus, bandysime pagauti viską, ką tik galime. Nes, na, kas ten bebūtų, tas yra įstrigęs. Gerai, jei artimiausiu metu nelys lietus, čia viskas galiausiai išdžius. Jie gali ten žūti, jiems pritrūks maisto. Išgelbėsime viską, ką galime, išspręsime šią paslaptį, pažiūrėsime, kas ten yra, bet kadangi dabar esame vienoje iš mano mėgstamiausių vietų, kuri pilna žuvų, noriu tuo pasinaudoti ir pastatyti keletą žuvų gaudyklių, kol žvejosime šiose duobėse. Todėl vieną pastatysime būtent šiame kampe. Žinai ką, Heleni, nori mažos dvikovos? Žinoma. Manau, kad laimėjau paskutinį kartą. Esu beveik tikra, kad laimėjau. Surengsime mažą revanšą 1 prieš 1 su žuvų gaudyklėmis toje pačioje vietoje. Pažiūrėsime, kas šįkart laimės. Helena savo gaudyklę pastatys čia, lygiai kaip praeitą kartą, ir mes eisime iki to naujo paslėpto tunelio, kurį radome paskutinėme vaizdo įraše, pereisime jį visą ir padėsiu savo žuvų gaudyklę tunelio viduryje. Gerai, Helena, ponios pirmos, gali pasirinkti savo žuvų gaudyklę. Prašau, tik nepasink mano mėgstamiausias dar kartą. Leisiu tau ją pasimti. Aš pasirinksiu tą bjaurę žalėją. Gerai, ačiū Dievui, čia mano firminė žuvų gaudyklė. Šita tikrai padarys savo darbą. Žiūrėk, matai dabar, kai turiu savo žuvų gaudyklę, aš laimėsiu. Tai nereiškia, kad laimėjai paskutinį. Aš vis tiek laimėjau paskutinį, bet dabar aš laimėsiu, dar užtikrinčiau. Gerai, BFP bendruomenė, dabar tai mano kanalas, aš darysiu viską taip, kaip noriu. O, tikrai? Aš turiu tilapiją. Tilapija. Ir štai ko Bobis nesupranta. Svarbu ne žuvų gaudyklė, o tai, kas ją pastato. Tikrai? Tai todėl aš laimėsiu. O, štai, puiku. Ką čia planuoji pagauti? Bulinį ryklį? Bulinį ryklį, arovaną, panterą. Gerai. Aš galvoju. O dieve, vau, tai buvo tolimas metimas. Palauk. Čia nėra jokios virvės. Joje nėra jokios virvės? Ant jos nebuvo jokios virvės. O ne, nežinau, kaip planuoju ją susigrąžinti, nes ant jos nebuvo jokios virvės. Na vyrai, atrodo, kad mūsų laukia pašėlęs vaizdo įrašas. Jei pasiliksite, pamatysite aligatorių. Kas tai buvo? Pantera? Aligatorius? Buliaus ryklys? Ne aligatorius, tik buliaus ryklys, pantera. Gerai, ta žuvų gaudyklė bus visiškai pilna. Vaikinai, mes įdėsime mano tilapiją ten, o tada eisime prie to mažo paslėpto tunelio, kurį radome ir kuris pilnas žuvų. Bet žmogau, aš labai noriu patekti prie tų skylių, gerai? Jos tokios paslaptingos, net nežinau kokio jos gylio. O dieve. O dieve. Tai tęsiasi.
Tai tiesiog tęsiasi be galo. O tai bus blogai. O dieve, kažkas mane palietė. Kažkas mane ten palietė. Įkišk ranką ten. Ne. Ne? Įkišk ten. Ne? Pasitikėk manimi. Jauti kažką? O, pagavau žuvį. Aš jau pagavau žuvį. Tai tilapija ten tikrai yra žuvų. Patvirtinta, brangioji. Mes jam padėsime. Aš nenoriu jo laikyti, bet mes jį paleisime į patį kanalą. Štai jis plaukia. Jis vis tiek būtų ten žuvęs. Gerai, tai taip beprotiška. Ten yra. Gerai. Jauti kažką didelio. Taip, žiūrėk, tai eina iki pat čia. Nežinau, kur tai dingo. Štai čia. Kas tai yra? Fiu. Kas po velnių tai yra? Ar matai tai? Ar tai žuvis? Man atrodo, ji ką tik pajudėjo. Ji tiesiog ką tik pajudėjo. O, kaip baisu. Tai plekas. Palauk. Au, au, fu. Jis prie manęs, jis įsikibė savo šomiais, negaliu jo ištraukti. Na, pirmin. O dieve, pažiūrėk. Pažiūrėk į tą daiktą, bičiuli. Tai didžiausias plekas, kokį esu kada nors matęs. Net nežinojau, kad jie užauga tokie dideli. Pažiūrėk į jos spiglius ten. Jie mane gerai apgavo, bičiuli. Matai, ką jis padarė? Jis buvo toje skylėje štai taip, visai gale. Aš sugrėbiau jo uodegą ir kai jis pajuto, kad kažkas bando jį pagauti, jis išskėtė pelėkus taip ir užsirakino ten viduje. Tas padaras toks stiprus, gerai paleisime jį. Manau, tai įrodo mano mintį. Tai tikriausiai tiesiog didelės duobės, kurias jie iškasa, kai eina ten dėti savo kiaušinių. Manau, tai kaip megalodonas. Taip, radome megalodoną, vaikinai, o dabar pagavome keletą ypatingų plekų. Šitas tiesiog paprastas, tad jo nelaikysime, bet pažiūrėkite į tą veidą, pažiūrėkite į tuos dantis. O, jie tokie aštrūs. Galbūt jis paklius į mano žuvų gaudyklę. Taip, o dieve, ten. O, štai jis nuplaukė. Tai reiškia, kad čia gali būti jauniklių. Nebent žinoma žuvis juos suvalgė. Prie skylių dar sugrįšime šiek tiek vėliau. Turiu pastatyti savo žuvų gaudyklę, kol nepralaimėjau Helenai. Ji jau turi pranašumą. Tikriausiai ji jau pagavo kokias 10 žuvų. Turiu įdėti savąją į vandenį, tad eikime prie tunelio ir pastatykime mano žuvų gaudyklę. Pažiūrėkite, dabar einame pakrantę link tunelio ir čia visur skylės. Visoje pakrantėje. Šios skylės yra visur. Tikriausiai galėtume visą dieną čia žvejoti. Pažiūrėkite, kaip viskas apžėlė. Net vandens čia nematome. Todėl bus sunku žvejoti šioje vietoje. Gerai, vaikinai, pasiekėme tą garsųjį tunelį. Praeitą kartą to nežinojau, bet jei pažiūrėsite vidun, tunelis iš tikrųjų tęsiasi toliau. Bet čia yra tobula vieta pagauti šias įdomias cranefish žuvis, nes tai vienintelė šešėliuota vieta. O, kiek daug žuvų. O, ten yra. O, ten milijonas žuvų. O, ten milijonas žuvų. Ne, o, pažiūrėk į tai. Pažiūrėk į varlę. Jis įstrigęs. Ar jis įstrigęs? Aš jį pagavau? O, mes jį išgelbėjome. Ar matei, kad čia buvo žuvis, tokia balta žuvis, aš ją pagavau. O, man atrodo, aš ją pagavau. Man atrodo, aš jį pagavau. Kas čia per velnes? O, tai dar vienas rožinis konviktas. Praeitą kartą pagavome 2 tokius, jie buvo milžiniški. Tikrai neršianti pora. Galbūt ką tik pagavome vieną iš jauniklių? Tai taip, šaunu. Pažiūrėk, tai rožinio konvikto ciklido urvas. Čia buvo dar viena žuvis. Tikrai? Gerai pastebėjai, Helen. Net nežinau, kas tai yra. Atrodo kažkokia ciklida. Nežinau, kas tai. Negaliu pasakyti. Sąžiningai, tai tikrai šaunu. Visi čia mes ketiname sugauti šias ciklidas į kibirą. Mažą rožinį konvikto ciklidą, gražią ir tada paslaptingą ciklidą. Negaliu pasakyti, kas tai yra, vaikinai, bet pasiliksime juos. Gerai, dedame savo žuvis čia, pačiame viduryje, pačioje giliausioje vietoje. Nežinau, Helena, atrodo visai gerai ir tai yra paslėptame tunelyje. Na dabar ką mes darysime? Eisim patikrinsim tas skyles, jų visur pilna. Aš įkišiu ranką ten, bus baisu. O tada patikrinsim šiuos žuvų spąstus, pažiūrėsim, kas laimėjo iššūkį, kas pagavo geriausią laimikį ir taip, davai, padarom tai. O, Helena, žiūrėk, gerai, pasakyk man, jei matai žuvį. Ten, matai ją. Atrodo kaip pagaliukas, atrodo kaip visi šie pagaliukai, bet manau, kad tai iš tikrųjų yra viena iš tų žuvų pagaliukų. Ar aš teisus? Taip, tai maža žuvis pagaliukas. Ji tiesioginė prasme net nejuda. Ir aš jį mačiau ten žolėje. Tai tikrai žuvis pagaliukas. Gerai, mes įdėsime jį į kibirą. Pažiūrėkite, kaip tai šaunu. O dabar prasideda linksmybės, vaikinai. Turiu šį mažą mini tinklelį, kuris idealiai tinka skylutėms. Tai reiškia, kad man nereikės kišti rankos ten ir rizikuoti, kad įkąs gyvatė. Pažiūrėkite, kiek ten purvo. Oi, bus labai sunku rasti žuvų čia. Jei čia yra žuvų, pažiūrėkite į mano ranką dabar. Pasiruošęs? Bum! Ji tiesiog dingsta, nieko nesimato. Čia yra negyva žuvis, šiame urve yra negyva žuvis. Net nepastebėjau jos. O, tai maža tilapija. Gerai, tai reiškia, kad šios žuvys miršta, tad dabar tai tarsi mažytė gelbėjimo misija. O dieve, ar matei tai? Ne? Ten buvo žuvis, buvo kita didelė žuvis. Žiūrėk, ar tai majų ciklidas. Pagavau jį. O, jis mane tikrai išgąsdino. Pajutau, kad jis toks slidus. O, nusiramink, bičiuli. Kaip ir pleko, mes paleisime šį vaikiną atgal į tikrąjį kanalą, iš kurio jis atėjo. Jis įstrigo toje skylėje ir mes jį išgelbėsime. Eik į Helenos spąstus. Jei pagauni majų ciklidą, pralaimi. Tokios taisyklės. Tikrai? Manau, šitam duosim šiek tiek poilsio, pabandykime. Helena, skylė. Ji ką tik pajudėjo, tiesioginė prasme. Purvas ką tik pajudėjo. Tai nėra normalu. Tai reiškia, kad ten yra žuvis. O dieve, pagavau jį.
Pagavau jį, tai tilapija. Oho, dar viena tilapija. Tai beprotiška. O, pažiūrėk, koks mėlynas jo veidas. Gana gražu. Gana gražu. Taip, o kas jai panaudosiu kojas? Ar tom kojam gali pagauti bet ką? O taip, o kas jį ten yra gyvatė? Jį įkas man, o dieve mano. Fu, kažkas ką tik įkando man į pirštą. Helena, kažkas įkando. O, aš jį pagavau. Aš tiesioginė prasme pagavau jį kojos pirštu. Žiūrėk, tai buvo vėžys. Jis įkando man į kojos pirštą, arba žnyptelėjo jį. Tai taip, aš tiesioginė prasme pagavau žuvį kojomis. Gerai, mes jį irgi paleisime, ar gal? Mes gelbstime žuvis. Tai beprotiška, jie čia tiesiog susigrūdė. Nemaniau, kad šios skylės bus taip prikimštos žuvų. Ši nėra tokia gili kaip ta kita. O, ar tai žuvis? Pažiūrėk čia. Ar tai... Fu, tai bjauru, jis gleivėtas. O, jis gleivėtas. O, dieve. Manau, tai mažas ugninis ungurys. Negali būti. Nuplaukime jį. O, jis Skamba beprotiškai. Jis gyvas. Taip, aš nemaniau, kad jis gyvas. Galvojau, kad jis miręs, jis nejudėjo. Pažiūrėkime į jį geriau. O žinai ką? Man atrodo, tai iš tikrųjų vadinama ungurių su padangų pėdsakų raštu. Matai, atrodo kaip maži padangų pėdsakai. O, tai nuostabu. O dieve, o dieve, o dieve. Helena, ar tu įrašinėjai? Iš pradžių aš to nepastebėjau. Aš čia tiesiog semiu purvą ir pamačiau šį vaikiną, kai jį išpyliau. Atrodo kaip Džeko Dempsio ciklidas. Iš tikrųjų žinau, manau tai yra brangakmeninis ciklidas. Bet jis nuostabus, nuplaukime jį. Pažiūrėkite į tas spalvas ant to brangakmeninio ciklido. Jūs, tai nuostabu, mes nekęsime šio vaikino. Jis nuostabus. Padėsime jį į kibirą, įpilkime dar šiek tiek vandens ir judėkime toliau. Čia tiek daug tų skylių, štai dar viena milžiniška. Dar kelios paslėptos žolėje. Įkiškime tinklelį ten, pažiūrėkime, ką galime pagauti. O, ar ten žuvis? O, dieve. O, pagavom jį. Fu, tiesiog eik, dink iš čia. Taigi ne visose skylėse yra didelė pleka kaip pirmoje. Tai tikriausiai reiškia, kad jos padėjo kiaušinius ir tada išėjo. Kita tikriausiai buvo tiesiog per kvailą. O, pagavau žuvį, dar vieną tilapiją. O, dieve, jų čia pilna. O, ši skylė tikrai nesibaigia. Taip, tiesioginė prasme, ji vis tęsiasi. Net negaliu pasiekti galo. Ji tiesiog nesibaigia. Aš atrodo įkišau ranką iki pat peties. Žinau, ji tiesiog tęsiasi ir tęsiasi. O dieve, vėžys, jis man įžnybo. O dieve, mažas vėžiukas, dar vienas vėžys. Tai tikrai baisu, kai ten įkiši ranką iki pat peties ir kažkas tau įžnybė. Gerai, paleisime šį vaikiną. Man atrodo, ten viduje yra ryškiai mėlynas vėžys. Ar rimtai? Kur? Tem. O, dieve. O, matau, tai šaunu. Negali būt. Kur jis? O, fu. Taip pat majų ciklidas. Ir mėlynas vėžys, Heliam. Tu pastebėjai mėlyną vėžį? Manau, tai pirmasis, kurį kada nors pagavome šiame upelyje. Ir dar monstras. Nepamenu, kada paskutinį kartą pagavome mėlymą. Gerai, nežinau, kur jie buvo, bet jų nebėra tiek daug, kiek anksčiau. Tikriausiai todėl, kad žmonės jos pagauna iš mylios atstumo ir pasilieka, bet tai tikras milžiniškas mėlynas vėžys. Helena, puikiai padirbėta. Ir dar pagavome šitą. Majų ciklidas. O taip, mėlynas vėžys papildė mūsų kolekciją. Dabar mums tikrai sekasi. Ten yra visokių beprotiškų dalykų. Ir kas žino, ką dar rasime. Eikime toliau. O, žuvis, pažiūrėk. Maža bangelė čia pat. Matai bangą? Matai, kaip vanduo juda ten. Jis juda. O, jaučiu kažką. O dieve, tiek daug žuvų juda. Pagavau jį. O, jis bando praslysti pro mano rankas. Manau, tai mažas ungurys. Helena, manau ungurys. Jis slysta man pro rankas. Ne, vos jį laikau. Kitas ungurys, atidarykime. O, šitas didesnis, dar vienas ungurys su padangų žymių raštu. Atrodo, kad jie slepiasi šiose skylėse. Nežinau, kas tai yra, bet jie tiesiog dievina šios dalykus. Tai taip šaunu, matai, jis atrodo kaip ugninis ungurys, tik nėra toks raudonas. Gerai, bičiuli, štai, eik pas savo draugą, jau 2 unguriai. Keli yra ir kitame krante. Manau, turėtume nueiti ir pažiūrėti, ar galime juos pagauti. Dabar įkišiu ranką į šitą ir pažiūrėsim, ar ką nors pajusim. Dieve, kaip baisu. Jūs net neįsivaizduojate, nes nežinote, kas ten viduje. Jūs nematote. Ten tik purvas, žemės. Oi, o dieve. O, čia daug jų. Šiame daug jų. Gerai, jie čia viduje. O, štai jie. Čia daug jų. Ne, aš jo nepagaunu. O, pagavau. O dieve, kas tai? Jis turi violetinės akis, Helen. O ne, pažiūrėk, ką tik tave pagavau. Tai tau, violetinės akys. Kas čia per daiktas? Jis violetinis. Jis tiesioginė prasme violetinis. Ar jūs matote tai? Atrodo kaip ciklida, bet aš niekada nemačiau violetinės žuvies. Aš tikrai niekada nemačiau gėlą vandenės violetinės žuvies. Tai beprotiška. Mes jas pasiliksime. Čia iš tikrųjų yra daugiau jų. Pažiūrėkime, ar galiu vieną pagauti. Jaučiau daugiau žuvų. Ne, gerai, jos per greitos. Įdėkime šitą vaikiną į kibirą ir tęskime toliau. Gerai, dar viena žuvis į paliekamų žuvų kibirą. Nuostabu. O, jis eina iš proto. Gerai, žiūriu į šias 2 skylės. Iš šitos ką tik pagavome tą paslaptingą žuvį, bet ši atrodo beveik jungiasi su kanalu. Ir jei prieisi arčiau, ši skylė kitokia, nes čia iš tikrųjų krištolo skaidrumo vanduo. Gali matyti dugną.
Čia viskas purvas. Nors gali būti kažkas užkasta. Nežinau. O, po velnių, Helena, prieik arčiau, prieik arčiau. O, mes kažką radome. Mes tikrai kažką radome. Pažiūrėk ten. Žiūrėk, matai ūsą? O, dieve, tai gali būti krevetė. Žiūrėk, matai, kaip ūsas kyšo lauk. O, jis traukis atgal, jis lysta atgal. Žiūrėk. O, tai mėlynas vėžys. Negali būti, pagavau jį. Taip, o, dar vienas. Tai beprotiška. Tai maža patelė. Mačiau ūsus. Matai šiuos mažus ūsus? Jie kyšojo iš vandens. Mes vėl šiandien renkame savo mėlynųjų vėžių armiją. Pažiūrėk, kaip šaunu, gerai? Taigi, manau, kad šis iš tikrųjų yra patinas, o šis patelė. Noriu grįžti prie šito. Žinau, kad čia yra daugiau nei tiek. Pagalvok, kiek pleko turėjo būti šitame mažame upelyje, kad jie padarytų tiek daug skylių. Oi, kas čia? O dieve, kas? Ar čia kiaušiniai? O dieve, tai tikrai kiaušiniai. O, tai taip šlykštu? Nežinau, kokie tai kiaušiniai, bet jei jau manome, kad tai pleko skylės, kuriuose jie deda savo kiaušinius, tai gali būti pleko kiaušiniai. Mes galbūt ką tik išsprendėme šią paslaptį. Fu! Oi ne, kur jie dingo? Ne, grįžkite mano mažyliai. Na tai blogai, ką tik praradau savo vaikus. Ketinau juos parsinešti ir pabandyti užauginti, kad pamatyčiau, kas iš jų bus. Bet jei jūs žinote, kokie tai kiaušiniai, parašykite komentaruose žemiau. Oi, man reikia pasiimti savo užmetamą tinklą. Ten yra begalė žuvų, ten tiek daug žuvų. Gerai, aš eisiu jų gaudyti. Na, pirmin. Tiesiai prieš tą vamzdį. Ten ir bus to žuvys. Pažiūrėkim. Oi, o dieve. O Helen, pagavau tavo spastus. Pagavau tavo spastus ir begalę žuvų. Gerai, padėkime juos čia. Tiek daug žuvų. O, jos lenda skylutes. Pažiūrėk į tai. O, tai kaip varmutas ar kažkas panašaus. Žinojau, mačiau jį ten viduje. O, kas tai? Pažiūrėk į šitą, kaip jis atrodo kaip torkidas. Atsipalaiduok, bičiuli, kas čia vyksta? Niekada to nemačiau anksčiau. Pažiūrėkit, kokias didelės jo žvinai, o uodega raudona. Nežinau, kas tai yra, vyrai, bet ką tik jį pagavome, pasiliksime, nes jis atrodo kietai. Parašykite komentaruose, jei žinote pavadinimą. Bet čia taip pat turime krūvą nuobodžių žuvų. Majai, tilapijos, mes jas paleisime atgal. Manau, kad turėtume dar kartą mesti užmetamą tinklą. Gerai, kaip galime to nepadaryti. Atsargiai mano spastai. O kas čia? O, jauniklis. Ne, aš jį pagavau, tai povo jauniklis. Kaip šaunu, ar ne? O, ne. O. Jis dingo. Šis dingo. Gerai, grįžkime prie šių skylių ir pažiūrėkime, ką dar galime juose rasti. Ar jau tikriname šitą? Manau, kad ne. Ne, mes jau paėmėme tą, o tada šitą čia. O, ateik pažiūrėk į šitą. Matai vandenį? Jis juda viduje. Gerai, tai reiškia, kad ten kažkas yra. O, ši atrodo baugi. Jaučiu, kad čia gali būti gyvatė. Neslėpsiu, man tai nepatinka. O, man ši skylė nepatinka. O, taip, gerai, čia tikrai yra plekas. Gerai, štai jo uodega. O, šitas didžiulis. O, dieve. Tai tarsi didelės plekų patelės, kurios deda savo kiaušinius. O, pagavau jo uodegą. Pagavau. O, man reikia 2 rankų. Paleisk. Kaip jie tokie stiprus? Au! O, dieve mano. Au, jis mane velniškai taso. Tas irgi toks padidelis, pažiūrėk jo dydį. Jie įkiša savo mažas rankas į purvą taip, kad jų neištrauksi. Iš tikrųjų tai labai geras gynybos mechanizmas, bet šįkart nesuveikia. Gerai, vis tiek jį pagavau. Ar aš purvinas? Nu, tik truputį. Prašau, eik į Helenos žuvų gaudyklę. Prašau, nedaryk to. O, čia. Kas tai? Ar tai žuvis? O dieve. Yra daugiau. O, yra viena, yra kita. Taip, mes jas paleisime atgal. Abi lievos žuvys. O, čia tiek daug uodų. Jei kas nors čia yra, mes bandome jūs išgelbėti. O, kas tai? Fu, dar viena ungurys. O, nusiramink, dar viena padangos vėžės ungurys. Jūs gražus, tai jau 3. Mes pagauname daug tokių. Į kibirą man patinka šitas. Šitas atrodo gerai. O, dieve, Helen, ar matei tai? O, tikiuosi, kad jūs tai matėte, nes tai buvo tikrai beprotiška. Jūs manimi nepatikėsite. Gerai, tai atrodė kaip milžiniškas karališkasis plekas, jis išniro į paviršių įkvėpti oro, bet atrodė tikrai didelis. Gerai, mes jau esame jį pagavę anksčiau, jis tikrai yra čia viduje. O taip, pažiūrėk čia, aš jį pagavau. O dieve, taip, tai karališkasis plako. Tai milžiniškas karališkasis plako. O, jis neatrodo gerai. O dieve, šitie padarai yra beprotiški. Mes jau esame jį čia pagavę anksčiau, tik mažus jauniklius, todėl įtarėme, kad jie čia veisėsi ir buvome teisūs. Tai didelis einantis į tą skylę dėti savo kiaušinių, bet jei pažiūrėsite, jis neatrodo gerai, jis turi ligų ar kažką panašaus. Ar matai tai? Tai šlykštu, pažiūrėk į jo akį. Oi, man pykina, ką darom? Žiūrėk, šitas neturi tokių ūsų kaip tas kitas, kurį pagavo. Tokio dydžio. Nenorim užkrėsti kitų žuvų, kurias pagavom. Gal paimsiu kitą kibirą, įdėsiu jį į atskirą kibirą ir bandysiu gydyti pas save namuose, tai tikrai gražus plako. Jei nežinote, tokie dalykai šio dydžio kainuoja apie $200. Parašykite komentaruose, kaip tai gydyti. Žmonės, čia šlykštu gerai. Pažiūrėkite į tai. Turime kitą kibirą šitam vaikinui. Eisi į kalėjimą, drauguži, būsi nubaustas. Grįžtam atgal į tą skylę. Tai gali reikšti, kad ten yra ir mažylių. Labai tikiuosi, kad čia yra kiaušinių arba mažylių.
O, pagavau žuvį. Pagavau žuvį. O, tai tilapija. Šita skylė irgi nesibaigia. Net negaliu pasiekti galo. O dieve mano. Man atrodo, čia yra mažylių. Jaučiau, kaip jie spardosi, jie buvo labai kieti. Pagavau jį, pagavau. Viskas, tai ungurys. Taip, tai ungurys, pažiūrėk. O, ne. Kas čia? Mūsų ketvirtasis bičiuli. Ten jau pilna, įdėsime jį į kibirą. Bet noriu tuoj pat grįžti į šitą skylę, nes prisiekiu. Jaučiau vieną iš mažylių, turėsime šitą vaikiną taip pat įdėti į karantino kibirą, nes jis buvo toje pačioje skylėje su tuo bjauriu plakostamu. Aš ten viduje. Oi. O, jaučiu jį, pagavau jį. O dieve, pagavau jį. Vėliop, pagavau mažylį. Tai karališkasis placo, prisiekiu. Ar tai karališkasis? Tai nepaprastas. Tai mažas karališkasis. Mes padarėme tai, ko norėjome. Štai čia yra mažesnė to didelio, kurį pagavome versija. Atrodo, kad šitas neužkrėstas. Bet vis tiek turėsime jį įdėti į karantino kibirą. Šitas iš tikrųjų turi juosteles, o šitas turi tarsi zigzago raštą. Matai tai? Keista, ar ne? Galbūt jis yra hybridas, gal jo mama turėjo juosteles. Eikime toliau šią kryptimį. Mes jau daug nuėjome, gerai, jau žvejojame gal 10 duobių. Pažiūrėkime, ar rasime dar daugiau. Čia atrodo kaip duobė. O dieve, kaip baisu. O, ši tęsiasi be galo. O, jaučiu žuvį. Čia kažkas yra. O, tai jaučiasi kaip ungurys. O dieve, dar vienas. O, šitas negyvas. Ne, šitas nėra gyvas. Tai negyvas vėžės rašto ungurys. Tai įrodo, kad šios žuvys čia ilgai neišgyvens. Turime jas ištraukti. O dieve. Mėlynas vėžys. Helena, čia pat mėlynas vėžys. Pažiūrėk, matai žnyplę. Pagavau jį. O, čia milžiniškas. Šitas tikrai didžiulis, labai įdomu. Kai įkiši ranką į jų urvus, jie bando ištrūkti. O, ne, tikrai ne. Gerai, į kibirą jis keliauja. Tai jau trečias mūsų mėlynas vėžys. Bet dabar vaikinai leidžiasi saulė. Mes nebegalime daugiau žvejoti šiose duobėse, nes jei pažvelgsite žemyn, viskas apaugę augalyje, viskas užžėlė. Ir mes padarėme viską, ką galėjome. Pagavome daug žuvų, jas išgelbėjome, parsivešime jas pas mane namo, o tada grįšime šį vakarą ir patikrinsime savo žuvų gaudykles. Darysime mažą 1-prieš-1 iššūkį. Pakomentuokite žemiau, kas jūsų manimų laimės. Akivaizdu, kad tai būsiu aš. Gerai? Gerai, vaikinai, mes jau grįžome pas mane namo, dabar esame prie karantino tvenkinio. Daugumą šiandien pagautų žuvų galime įleisti čia. Tačiau mes negalime įleisti didelio karališkojo pleko ir jo mažylio čia, todėl turėsime įrengti visiškai naują tvenkinį jiems. Bet pažiūrėkite, pirmiausia turime šį vaikiną. Neturiu jokio supratimo, kas jis toks. O dieve, jis labai šokinėja. Mes įleisime jį į tvenkinį. Gražu. Ką dar turime čia? Žinau, kad pagavome daug ungurių, mėlynųjų vėžių. O dieve, pažiūrėkite tą nuostabų brangakmenį ciklidą. Turime keletą mėlynųjų vėžių, pridėsime juos. Štai jie plaukia. Turime mažąją lazdelinę žuvelę. Turime žuvį su violetinėmis akimis. Štai jas plaukia. O, rausvasis kalinys ciklidas. Šitas šaunus, pridėsime jį. O likusieji yra mažyčiai jauni padangų rašto unguriai. Juos taip pat įleisime į tvenkinį. Nuostabu. Dabar turėsime įrengti visiškai naują karantino tvenkinį šioms plekostomų žuvims. O taip, pažiūrėk, pradėkime jį pildyti. O kol lauksime, kol jis prisipildys, pasimsime šiek tiek masalo iš Matamata vėžlių tvenkinio, kad pamaitintume vampyrinę žuvis. Taigi 3 vampyrinės žuvys laikosi puikiai. Ir jos ėda kaip pašėlusios. O štai ten yra maža moli žuvelė. Kai tik jos ją pamato, o, štai taip, viskas baigta. O dieve, pažiūrėkite į tuos dantis. Dingo akimirksniu. Bum. Taigi eisiu ir pamaitinsiu likusias žuvis. O tada mes eisime ir įkelsime tos plekus į karantino tvenkinį. Didysis pirmas. O dieve, štai jis, gerai. Dabar paimsime jo mažylį. Štai jis, tėvas ir sūnus. Ir dar turime vieną žuvį iš tos skylės. Tai mažas padangų rašto ungurys. Įdėsiu ten filtrą. O tada grįšime prie tų žuvų gaudyklių. Štai, pirmiausia patikrinsime Helenos žuvų gaudyklę. Dabar manome, kad turime mesti tinklą, tad Helena užmes užmetamą tinklą, bandys pagauti savo gaudyklę ir pažiūrėti, ką jis sugavo. O manau, tai buvo visai šalia tavo gaudyklės. Tai, ten yra žuvų, mesk tiesiai į vidurį, manau, ten jie ir yra. O, tai buvo visai gerai. Pažiūrėkime, ar pagavai gaudyklę. Aš jos net nematau. Tu jau pagavai. Negali būti. Geras darbas. O dieve mano. Aš taip didžiuojuosi. Pažiūrėkime, ką turi. Girdžiu žuvį. Matau žuvį, Helen. Kas čia per velės? O, tai dar viena iš tų šaunių žuvų. O, jis šokinėja. O dieve. Kas tai yra? Kas tai yra? O, tai milžiniškas šamas. Kas tai yra? O, štai čia, žinai ką, aš pereisiu, aš jį ištrauksiu. Tobulas tinklo metimas, kad jį pagaučiau. Tai buvo beprotiška. Gerai, pradėkime nuo šito vaikino. Vieną iš jų jau pagavome anksčiau su užmetamuoju tinklu. Pažiūrėk, kaip šauniai atrodo. Dabar turime 2. Gerai, padarysime čia vietą, kad šios žuvys gautų oro. O, gerai padarei, Helen. Pažiūrėkit tai. Graži, didelė Teksaso ciklida. Nuostabu. Pažiūrėkit tą mėlyną spalvą. O, tu pagavai milžinišką vaikščiojantį šamą. Tai taip šaunu. Gerai, dabar čia eina vaikščiojantį šamai. Juos čia, pietų Floridoje, iš tikrųjų laikyti neteisėta. Taigi, Helen, tu keliauji į kalėjimą. Tikrai? Mes tiesiog turime juos paleisti atgal. Negalime jų laikyti, net negalime jo įdėti į kibirą. Taigi žiūrėk, jis nueis iki vandens. Štai kodėl jį vadina vaikštančių šamų mažutė.
Gerai, kas dar? O, mažas povinis ešeriukas. Dar viena tilapija. Aš juos paleidžiu atgal. Pažiūrėk į tai. Mėlynas vėžys. Milžiniškas. Helen, šiandien mums sekasi su mėlynaisiais vėžiais. Oho, tau puikiai sekėsi. Gerai, dabar iš tikrųjų šiek tiek nervinuosi. Tikrai? Taip, tai iš tikrųjų labai gera gaudyklė. Pažiūrėk į šito dydį. O dielė, dar viena šamė. Oho, kas čia? Kas per velnes? Pažiūrėk į tą šamę, kurią pagavai. Kas tai yra? Šiek tiek panašu į buliagalvį. Bulė. Taip, jis toks ir yra. Manau, tai mažas buliagalvis. Puikiai pasirodė. Tai buvo gera gaudyklė. 2 dar tilapijos. Paleisime jas atgal. Gerai, turime vežimėlį, daug gerų dalykų. Geras darbas, Helen. Dabar keliausime prie paslėpto tunelio. Patikrinsiu savo žuvų gaudyklę, pažiūrėsiu, ką pagavau ir kas laimėjo. Einam. Gerai, vaikinai, mes jau prie paslėpto tunelio. Turime visiškai naują kibirą, pripilsiu į jį vandens, tada eisime ten ir bandysime surasti savo gaudyklę bei pažiūrėti, ką pagavome. Einam. Čia baugu. Tikrai labai baisu. O dieve, pažiūrėk į tą vorą. Kur? O, dieve, pasitrauk. O, naktį tai daug baisiau. Mūsų spąstai yra čia pat. Vanduo pilnas žuvų. Tai taip šaunu. O, dieve, tas yra juodas. Helen, tai ne viena iš tų įprastų, ji juoda. Gerai, tu pasilik ten. Aš paimsiu spąstus. Pik! Man atrodo, tai buvo prakeiktas rudasis atsiskyrėlis. Pažiūrėkim, ką pagavau. Na, ar ką nors pagavau? Nieko negirdžiu. Ne, na prašau. Turėjau būti ką nors pagadas. Tai buvo tas prakeiktas paslėptas tunelis. Kas čia? Fui, kas po velnių čia yra? Aš juos lietėjau. O, dieve mano. Aš nežinau, kas tai yra. Tiesą sakant, aš irgi nežinau, bet tai tikrai šaunu. Ką dar gauname? O, rožinė Convict Cichlid. Taip, tai jau antra, kurią šiandien pagavau ir ši yra daug didesnė. O, ne. Įdėk į kibirą. Ką dar? O, Helena, tai jau trečias, kurį šiandien pagavome. Kas čia vyksta? Manau, kad pralaimėsiu. Mes įdėsime jį į kibirą. Tas padaras nerealus. Prakeiktas ungurys. O, tai tu irgi nesugavai ungurio. Jis dar visai mažylis. O, dieve, čia dar tiek daug žuvų. Nuostabus majų ciklidas. Tai tiesiog neįtikėtina. Čia dar liko įdomių dalykų. Iš tikrųjų matau daugiau ungurių. Pažiūrėkit tą gražų ungurį. Pagavau jį. Pažiūrėk dar vienas ungurys. Bičiuli, kas čia 10? Manau, kad laimėjau, bičiulė. Pažiūrėk, kiek ungurių pagavau. Ir manau, tai viskas. Oho, dar viena sėkminga žuvų gaudyklė. Žinai ką? Abi gaudyklės atnešė tikrai įdomių dalykų. Helena puikiai pasirodė su metamu tinklu. Tai buvo tiesiog pirmas bandymas. Visus juos parsivešime pas mane namo, paleisime į tvenkinius. Jei norite pamatyti antrąją žvejybos purvo duobėse dalį, parašykite komentaruose. Bet kol kas pasimatysime pas mane namuose. Gerai, vaikinai, grįžome į mano namus ir vėl esame prie karantino tvenkinio. Dabar į šį tvenkinį paleisime likusią žuvis, kurias sugauna spąstais. Pradėkime. Turime 2 šias paslaptingas žuvis, vieną pagavau aš, o kitą pagavo Helena. Oho, pažiūrėkite į šitą. Tikrai ta, kurią aš pagavau. Štai jis plaukia. Ne, tai tikrai buvo ta, kurią aš pagavau. Ne, aš tą pagavau. Aš tikrai žinau, kad šitą tu pagavai. Palauk, abi jos gražios. Pažiūrėk, štai ten 2. O, jos ką tik pasibučiavo. O, bet mes pagavome milžinišką mėlyną vėžį. Aš jį pagavau. Taip pat šitą šamą, kurį irgi aš pagavau. Tikrai? O, dieve, aš pagavau tiek daug žuvų. Pagavau šį Teksasą ciklidą. Tai buvo tikrai šaunu, tą gerai prisimenu. Dar vienas rausvasis konvikto ciklidas. Nežinomas žuvis, ungurys. Ką dar pagavome? Žinau, kad pagavome krūvą ungurių, tad išversime viską į tinklą čia gerai, o likusieji tai krūva ungurių, kuriuos iš tikrųjų pagavau. Beprotiška žuvų gaudyklių dvikova. Dabar abu pagavome šaunių dalykų, bet jūs turite nueiti į komentarus ir balsuoti gerai. Parašykite komentaruose, kas jūsų manimų laimėjo. Aš ir Helen. Jei jums patiko šis vaizdo įrašas, prašau paspauskite patinka, prenumeruokite žemiau, susitiksime kitame vaizdo įraše. Iki.